Dar kartą gerą ketvirtadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Hai TV pristato šias rungtynes Šiauliuose ir dabar jau lieka tik tai 2 minutės. Tokius krepšininkus jie po šio greito pieno žvaigždžių išpolio Janikas Frankė atidaro 2 taškais šias rungtynių. Štai Paulius Petrilevičius, greičiau ir nepadarysi, jeigu jau apie... Dabar Elvaras Fridriksonas ir apgavo jį Džeigėso Moniką, kokio verpstė į baudos aikštelę. Elvaras Fridriksonas po taigos. Tomui Lekūnui parankiau mesti netgi per akliną varžovų gynybą. Elvaras Fridriksonas užsivedęs ir mėgaujas jis ir gali sugrįžimu į Šiaulių. Tų bailių pergalių labai prisidėjo Arbutis. Lekūnas, va, ką sakiau, turėdamas omenyje, kai Tomui Lekūnui atrodo buvo kitoks. Viso labo pirma pieno žvaigždžių klaida šiose rungtynėse, o Šiauliai jau klysta 5 kartą. Meniga 2+1 čia greitajame polime. Sulaukė Želionio užtvaras Šikšnius. Iš 3 taškų zonas pataiko tolimą metimą Arvidas Šikšnius. Pribloškintis pasaulyje. Išvedusi Janika Frankė. O Kasparas Berzinis, naujas ginklas. Varnas visiškai laisvas, nespėja prišokti Mirkovičius, Martynas Varnas. 2 tritaškius vienos atakos metu prameta Šiauliai, o Janikas Frankė greitoje atakoje. Žaidžia 1-1 prieš Arminą Urbutį ir tą daro sėkmingai. Komandos krepšininkų 11 taškų jo sąskaitoje Paulius Petrilevičius. Kalavini į šiame Betsy Falkel sezone. Fridriksonas prieš Frankė. Ir dar vienas metimas Petrilevičius. Lukauskis puikiai sužaidė ten, o čia Martyno Varno skrydis virš varžovų. Įpūlimo prieš Petrilevičių liko Fridriksonas, kodėl nesužaidusi ir mega Islandas. Dar vieną tritaškį. Stevenas Heini. O čia Edgaras Želionis. Gynyba 1-1. Stankiavičius, o čia Šikšnius Edgarui Želioniui dėjimas iš viršaus. Išnaudoti savo komandos draugus Fridriksonas, o čia keistokas. Opa! Martynas Varnas, Andy Van Glidus. Fridriksonas. Ir ras. Unstoppable. Šiaulių miesto karaliumi. Jo komanda tikrai yra karalienė, The Queen, o Elvaras Fridriksonas šį vakarą siautėjo kaip Fredis Merkuris. Per 20 metų buvo tik tai 2 tokie pasirodymai, kokį šiandien surengė Elvaras Fridriksonas.